Rulietė? Lažybos. Lošimo automatai? Twinsbet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Finišo tiesioji. Europos futbolo čempionatas baigėsi. Šitą podcastą pristato Twinsbet su Nerijum Vasiliausku ir Arūnu Klimavičium, kuriuos sulėsiau spėlioniai. Sveiki vyrai. Rulietė? Lažybos. Lošimo automatai? Twinsbet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir šiaip labai labai įdomu dėl tos fanų zonos tikrai, nes ten labai tartinai vieni, pavyzdžiui, gėrimus pirkdavo, kiti iš kažkur atsineždavo, žinai. Aš tas kur pirkau? Taip, taip. Aš gal mažiau įsigijęs, žinai. Atsivežęs netgi su autobusiuku įvažiavęs į fanų zoną. Su savo autobusiuku. Jo, šiaip, žinai, kas buvo su fanų zona organizatorius. Tipo labai pykdavo, nes tik atidarydavo įėjimą ir visi vaikai subėga ir užsėda stalu, žinai. O jie nieko neverka, žinai. Aha. Tai per pusfinalį antrą sako, aš žiūrėk, dabar visus nafik išmetu stalus ir sako, žiūrėsiu, kur tada bėg. Ir sako, vakar atidarom jie įmanį, vieną stalą nebėra ir įbėga jie ir išbėga lyg tų, kur būdavo stalų vietų, bet tipo, nebėra ko užsimt. Nėra kur kortelių pasidėt, žinai. Nu, tai dabar, o į finalį, čia apie pusfinalį. Nu, ir dabar finalį dabar... nebuvo stalų. Bet ir vaikų nebeleido. Leido. Aš jau su vaikais. Nu, matėjai, su mergaitėm dviem. Ir prie durų, nu, prie įėjimo, sako, tavo vaikai? Sako, mano vaikai. Atsisukai mergaitė, sako, pasakyk jo pavardę. Mano mergaitė sako, Klimavičius. Sako, dabar parodyk dokumentą. O aš kaip tikai specialiai išsimėjau visus dokumentus. Tarsi... Jokauji. Ne, jokauji. Kur gyveni adresą? Jo, ne, ir aš, nu, grinu pasiėmiu, galvau, kam čia sėdėti vis tiek, nu, niekur, aš iki čia ir iki čia, ta prasme, dėl telefone. Ir sako, parodyk dokumentą. Nu, pavardė kaip ir atsakė. Sako, parodyk dokumentą. Ir aš toksai, galvoju, ką daryt, galvoju, internete rodyt, nu, vis tiek rasiu savo nuotrauką, aš toks esu. Ir sako, ne, nepraleisim, sako, kol, nu, sako, čia pravedinėja vaikus ir, nu, žiūrėma, kaip tu sakai vietas. Tai tada žmonai rašiau, ėjo, pasus nufotkino. Eik, tris parodžių pasus ir jau. Tada o, kad tave, o kad tave pusė Lietuvos girdėjo dar prieš keletą girdėjo, dienų? Girdėjo, nematė. A, nematė. Girdėjo, jo. Bliam, šito dar negirdėjau. Bet tas irgi apsauginis malodės, sako, kokia jo pavardė? Nesuminat, kaip sainis vaikais ir maukės. Klimavičius, parodžių dokumentą. Ir būčiau praėjęs, jeigu būčiau turėjęs, manau. Bet dokumento neturėjau. Sako, neturiu. Sako, nepraeinat. Tada galvoju, ką daryti, tai Lūkiškių. Ar fanų zoną pasilikti, bet noriu aš fanų zoną, tai tada atsiuntė pasus. Šiaip čia kosmosas, tai čia griežtumas. Tai dėl to, kad, nu, va, kaip tu sakai, nu, rašytas, kad vaikų neprieitų. Nu, tai, taip, kaip ir nieko blogo, žinai, jūs atvarykit ir žiūrėkit, žinai, bet... Nu, bet verslas yra. Jo, nu, aš labai suprantu, žinai, jūs užsėdat geriausias vietas, kurios yra su stalais ir panašiai, kur žmonės galėtų valgyti, žinai, ir nu, ant stalo gali, kad turi kažką padėti, ne žaisliuką. O pas jūs nieko ten nėra, part, žinai, veipo ir šalmų motorolerio, tai... Ne, nu ir dar finalas baigės po 12 pagal nu, statymus. Ir taip, vaikam ne vieta po 12, kaip ir jo. Tai čia viskas teisingai, bet tiesiog labai papuoliau gerai. Atrodo ir klausimą atsakė vaikas, atspėjo mano pavardę. Ir žinai, bet ko neįleido, nu tai... Face kontrolės nepraėjo, Arūnai. Bet šiaip neįtikėtina šventė futboliukas buvo vakarą, ne? Oras geras, žmonių super. Kosmiškai daug, turbūt daugiausiai, kiek iš vis buvo fanų zonas. Net kažkas ferverkus buvo atsinešęs. Jau, tik baigęs rinktynės, ten už tvoros. Paleido ar į kišenį? Paleido ferverkus, kažkas pasistatė, galvo, kad tik ferverkas nenugriūtų. Žinai, kaip mėgėjai pasistato. Į nugarą po to degin. Neoficialus ferverkai buvo faktas, kad... Tai iš tikrųjų įspūdinga atmosfera ir kažkaip skirstėsi labai gerai, kas už anglus, kas už ispanus, abu įvarčius taip solidžiai. Jo, teisingai būtų vienodai šventi. Nebuvo atskirta zonom anglai, ispanai, žinai, už vartų kaip stadionė. Paulių tik atskyrė nuo žiūrovų. Buvo apverdas. Apsibrėžiu. Bliava, šiaip tikrai vakar jau be gyvybės. Atrodo, kad pats būčiau atžaidęs tą čempionatą. Septynės rungtynės. Aš jau taip džiaugiausi, kad nebuvo pratesimo. Nors, nu, dar galbūt Višnaitė buvo už čempionatui ant torto, jeigu dar ir pratesimas ir kokie baudiniai. Tada anglai imtų. Tada anglai imtų 11 metrų baudiniuose ir
tada nežinau, ar ta višnaitė ant torto jau būtų. Jo, bet šiaip kalbant apie tą finalą, pirmas kelinys toks ant miegučio traukiantis buvo. Nu buvo ten pabaigoje tas momentas, kur tiesiog siekė kamuolio Foudenas ir gavos dar šioks toks smūgis. Bet šiaip pirmas kelinys labai neįdomus ir labai atspindėjo tą čempionatą, kur atsargumas, žinai, bijom rizikuot. Bet antram kelinėje, nu, įvartis atidaro rungtynę, žinai. Prasidėjo viskas nuo įvarčio. Šiaip finalas yra finalas, ten kaina klaidos didžiulė. Aišku, kad atsargios abi rinktinės buvo ir tam tikrai turėjo priežastį, bet smagu, kad įvartis krito labai greit antram kelinėje ir tada taip, tada ir tas finalas jau dabar jau žinome, kad nu, geras buvo, iš esmės geras, nes suneviliavo tą pirmo kelinio tą slogų kėlinį, antro kėlinio turbūt visi įvykiai, kurie ir trys įvarčiai per kėlinį tikrai gerai ir smagu, kad visiems patiko. Ir dabar tokia tuštuma, baigėsi čempionatas. Tai dabar olimpinių reikia laukti. Olimpinių reikia laukti, bet vėlgi ten olimpinės, nu, ten kitoks įdomumas, visgi ten nebus ten itin super didelių žvaigždžių, aišku, talentų ten tikrai daug, bet ir tų talentų daug nebus, nes klubai nedeleguoja savo geriausių žaidėjų, stengiasi juos apsaugoti. Aš nemanau, kad toks Jamalis atsidurs ten Ispanijos rinktinėje, ko gero jau ne. Olimpinėje rinktinėje turime. Aš dar sakyčiau apie futbolą, jeigu ne olimpinės, aš manyčiau, dar nuo yra UEFA, čempionų lyga, gal ir Žalgiris ir Panevėžys pasirodys ir va tas va, vis tiek tos europinės pritraukė tą patį LFF stadioną. Tai ir Panevėžys ten turi šansus, ir Žalgiris turi praeit šansus, tai va tas va dar, sakykime, kai kuriem tikrai dar, aš manau... Na, futbolo gerbėjom dar... Dar įdo jo, vasarą svarbu, kad anksti neiškristų po pirmo etapo, bet panašu, kad gali komandos praeiti. Nu, Panevėžys tai neblogą startą pasidarė. Tai fantastinis. Bet nėra 100%, turintom... 100%, bet jis išraugė 75... 75, jo, tikiu, kad... Ir Žalgiris pasidarė, jie vis tiek, nu, visą laik bus favoritais realiai, nes jie tam... tie skirstyti ir jie aukščiausią reitingą turi. Tai pagal principą iš dalies bus visą laiką... Jie gali silpnesnį varžovą. Silpnesnį pagal reitingas. Nu, faktas, gal aikštai nebus ten tiek jau jautamas tas silpnumas, bet lygiai taip pat turi ir va, čia irgi pažįstami, kurie net neina į lygą ar ten kažkur, būtent irgi va, ketvirtadienį Žalgiris Vilniuje irgi sako, Arūnai, einam. Oras geras. Oras, jo, tai va, sakau, tas futbolo, va, tas va, persimą. Olimpiada, nežinau, aš kiek olimpiados matęs, turbūt nelabai matęs futbolo olimpiados, nes anksčiau nelabai rodo dabar finalą. Kad kažkaip mažiausiai turbūt aktualu, žinai, nes tu žinai, kad nebus ten tų geriausių. Nes po tokio euro nueiti į olimpiadą, kur ir tos pavardės turbūt, kaip sakai, Vanerių, nebus tokios, kur labai žinomas, o keletą būna. Nu, ten skautam daugiau to olimpiadą, jaunų futbolininkų susigaudimas, susišaudimas, nes tikrai tie jaunieji talentingi, tai jie ten nori. Nu, kaip bebūtų, tai yra titulas olimpinis čempionas, tai ne šiaip savo, aišku. Futbolas niekada į tą olimpiadą rimtai nežiūrėjo, nes... Kiekvieno sportininko šiaip turbūt svajonė toje olimpiadai sudalyvaut. Nes... Olimpinis principas. Taip. Tai čia... O kaip Brazilijui, palauk, buvo olimpiada, tada va, buvo, kaip Neymaras dalyvavo, kur ten jisai, palauk, 11 metrų tam Marakano įmušė. Va, ten va, buvo rinkinė padaryta, grinai, kad namie laimėti... medalį. Tai, nu, kodėl Makronas, čia Prancūzijos prezidentas, labai norėjo Mbappé, kad dalyvautų? Nu, aišku, dabar klausiu. Taip, įkalbinėjo asmeniškai Mbappé tenai, kad dalyvautų olimpiadoje, nes nori Prancūzijai laimėti olimpiadą, nes pas jos vyksta. Ai, nu, tai Neymaras Brazilijai, Paryžiui, Mbappé. Taip, nu, čia kaip jisai ir pritraukė žiūrovus. Nu, nebus tikrai tokio ažiotažo kaip futbole, kad kiekvienas mačas olimpiadoje bus užpildytas žiūrovais 40-50 tūkstančių stadionas, tai faktas, jau čia kita istorija. Pusfinalį finalą, aišku, ten bus daug tų žiūrovų ir viskas ten užpildyta, bet va, Mbappé ir dėl Madrido Realo kontrakto, tai ir dėl dabar kaukės, nu, faktas, kad jo nebus, tai... Bet žiūrovų... mačiau, kad rytoj pristatymas Mbappės, išparduoti visi bilietai. Jo, čia man irgi truputį, nu, netikėtina, bet iš gerosios pusės, kad pilnas stadionas ateis pažiūrėti. Aš atsiu labai gerai pamatau, kaip žangliruoja. Žangliruoja. Tiek metų istorija, tiesą pasakius. Iš principo taip, tu ir tikrai nekainavo 10 eurų turbūt bilietas. Tikrai ne. Tu surenki stadioną tikrai, kad porą kartų pamušinėtų, pamojuotų. Pasakytų, kad visą laik mano svajonė buvo. Taip. Hala Madrid pabaigoje būtų. Ir viskas. Visas renginys. Bet apie finalą pakalbam truputį detaliau. Smagu už ispanus, kurių niekada šiaip gyvenime nepalaikydavau. Aš iš krepšinio nepykant jiems turiu. Nesvarbu, kuriam sporte. Nors Madrido Realą palaikai klubiniam, bet rinktinės. Čia dėl Fernandeso tu nemėgsti jo?
Dėl to, kad braliukai gavo tą baną, kad nepatekti į areną. Ne, tai ten broliai Maciai čia dėl to tai maladės, žinai. Padarė, ką norėjau, pusę Europos padaryti. Dabar amnestavo jau. Jo. Bet laimėjo geresnė komanda, geriausia čempionato komanda, čia reikia sutikti, nors... Kaip, pavyzdžiui, buvo 1-0, man tai buvo mintis, kad anglai, nu, niekaip, nors Arūnas čia melavo atsisėdęs atvirai kameras, jautė. Kad Palmeris įmuš, kaip pamatė, kad leidžia aikštį. Tai apie ispanus, apie visą tą jų kelią, sakykime, aš manau, kad anglai laimėtų finalą, reikėjo, kad labiau tai priklausė nuo ispanų, kad jie nesužaistų to įprasto savo futbolo, ką jie žaidė visą čempionatą. Mhm. Nes būna, kaip tu turi ten kelią, nežinau, 8-7 rungtynių, nu vienas būna silpnesnės, ar galbūt net nesilpnesnės, o būna prastos. Tai reikėjo, kad tos prastos papultų ant finalo, bet iš principo tos prastos rungtynės nepapuolė. Ispanams vis dėlto du įvarčiai ir čia yra rekordas išsilygino su prancūzais prieš daug metų, kur, sakykime, irgi. Tai čia jų įvarčių tų vidurkis yra labai aukštas ir, nu, galim sakyti, rekordinis. Ir kitas dalykas dar, sakykime, tai, kad visi futbolininkai, kurie žaidė, sakykime, irgi čia faktas, kad priveda prie čempionų titulo, futbolininkai, kurie žaidė, jie žaidė, nu, idealų čempionatą, kai kurie net nebuvo dar pagrindo žaidėjai iki tol, kaip ten Fabian Ruizas, beje, man labai patiko, nebuvo kai kurie net pagrindo tokie žaidėjai išreikšti. Ir, nu, sakykime, netgi aš ten, kuris, sakykime, besidomintis futbolą, ne, ten Kukurelė, toliau Fabian Ruizas, Olmo, jo, tokie futbolininkai, kur, sakykime, tu juos kaip, nu, žinai tas pavardės, bet tu nelaikiai Niko Williamsas. Fantastinės. Kurie tu žinai, kad tokie yra, ir tu sakai, va, ten yra Karvahalis, tas, tie žinomi, kiti yra, nu, kaip ir jie turbūt tempia tą lygį, nes geruose klubuose, bet kad per muš, sakykime, ten anglus, ten vokiečius, tu nemanai galbūt, kad jie per muš tam, nes, nu, jie pagal klubus, pagal patirtį yra silpnesni. Bet čia labai prisideda, nes yra ir krepšinė, aš kaip krepšinių besidominti žmogus, tu irgi, pavyzdžiui, matai rinktinėse tokių atvejų, kur savo klubuose jie yra okei, nu, pavyzdžiui, imant ispanus, ten Niko Williamsas, ispanių, kiek ten 5 įvarčiai per sezoną, nu, toks... Esi geras. Tas pats jo ir Sabalis. Ne? Jo, esi Sabalis. Geras, bet, žinai, nesi prie kažkokių lyderių. Bet tai, kad jie nėra labai didelė žvaigždės, rinktiniai tas labai naudai išėjo. Taip. Neturėjo kažkokio aiškaus išreikšto lyderio, galėjo mušti visi. Kaip sako krepšinį, komandos kartais jau be pozicijų žaidžia. Gali trys centrai būt, gali būt 4 gynėjai aikšteliai, tai lygiai taip pat ispanai be tokio aiškiai išreikšto polėjo, bet kas ir mušė įvarčius iš tikrųjų. Aš tai dar pridėčiau, vat, labai įdomiai, tarp kitko šiandien žmona pasakė tokią mintį ir iš esmės tai tiesa, nes pagalvojau, kad tą tokį kolektyvą, kurį pamatėme Ispanijos rinktinės kolektyvą, šiame sezone, na, subūrė treneris, kuris užsienyje beveik niekam nežinomas, bet Ispanijoje jis yra dievinamas dėl savo tų žmogiškųjų savybių ir jis subūrė tokią komandą, kuri... Nu, tiesiog, kaip komanda veikia gerai. Taip, Ir aš manyčiau, ispanai turi džiaugtis tuo, dabar jau žinant, kad jie laimėjo čempionatą, kad jie gavo vokiečius pakankamai anksti. Nes aš manau, jog Vokietija vienintelė rinktinė, kuri galėjo šiame čempionate sustabdyti ispanus finale. Todėl, kad būtų finalas, Vokietijoje psichologiškai dar būtų sudėtingiau jauniem futbolininkam, tam pačiam Jamaliui ar ten Williamsui. Ir dabar aš taip žiūrėjau tą mačą, galvoju, nu negi ir čia tie jaunimas atsilaikys, nes spaudimas didžiulis, tai yra finalas. Ir nustebau, kad nuo puikiai atlaikė tą spaudimą Jamalis, net nesijautė savo žaidimą žaidė, taip buvo sunkiau, ten pirmas kilnis nebuvo lengva. Ką padarė tų kelių tų progų, žinai, bet jie padarė rungtynės abudu, vienas atidavė, kitas įmušė. Taip, faktas. Ir supranti, kad jų netlaikė, neprižiūrėjo tinkamai visas rungtynės, tai yra, jie savo žaidimą parodė. O vat vokiečiai parodė, kad jie prašiausios rungtynės ispanų buvo su Vokietija. Jeigu taip žvelgiant, tas 7 rungtynės, aš manau, kad su Vokietija ispanam, nepaisant to, kad jie laimėjo tas rungtynės, bet jos buvo prašiausios. Nes Jamalis buvo uždarytas su Williamsu ir jos teko keisti ten apie 60 minutę ir ten jau dėka Merino, vėlgi atsarginių suolas, Merino, vėl tie nelabai žinomi futbolininkai, bet jie rinktiniai davė labai daug naudos ir va tas va dalykas, kad jiem viskas
susiklostė įspūdingai, 7 mačai, 7 pergalės, unikalus rezultatas, niekada to nebuvo, nes visada rinktinė laimėdavo, kuri po truputį įsibėgėdavo čempionate, o jie kaip nuėjo, kaip vienu ypu, kaip, nežinau, bėgikas bėgtų 60 metrų tenai. Šiaip žiūrint, iš emocijų vakar rungtynio, ispanai atėjo laimėt, anglai bent jau iki jų išlyginamų įvarčio atėjo nepralošti bent jau kažkaip. Nusitemti iki 11 metrų būdinių, toks įspūdis, kad anglai būtų nieko prieš. Aš pasižiūrėkit, kiekvienas epizodas, ten Morata, publika užvedinėja, apkabino komandos draugą, tai daug duoda, aš manau, žinai, ta prasme, nusiteikimo prasme, kovingumo prasme, nesakau, anglų susikaustimas labai jautis. Nu, anglus šiek tiek koja jiem pakišo, manau, ta visa kritika viso čempionato metu, jie tiesiog, na, viduj, kaip verdė viskas pas jos viduj, kaip jie norėjo reabilituotis ir kaip jie norėjo šito trofėjaus ir visas šito, aišku, būtų gerai užglaistytų šitą visą negatyvą, vis tiek trofėjus yra trofėjus, rezultatas pasiektas, viskas, o dabar, na, vėl bus trolinimas tas vadinamas. Kas Harry Kane'ui buvo? Nes jis buvo negyvas tiesiog. Tai čia atsakymas, kad ispanai žaidė savo futbolą primetė, o anglai nieko nesugebė padaryti. Bet aš galvoju, kad ten labiau kažkokios fizinės gal problemos, nes nu, jis tiesiog... Ir šiaip jis buvo pakeistas po to. 60. Aš manau, kad ir sunku buvo. Sunku, nu, be kamulio žaidė. Žinok, jeigu būtų kažkokia, manau, trauma ar dar kažkas, jau būtų parašę, kad ten Kane'as išėjo su trauma ir ten džiaugiamės, kad 60 minučių atlošė, atidavė viską, bet tiesiog, taip va kaip ir buvo finalas, nes pirmas kelnys buvo toksai, nebuvo to kontroliavimo, jisai nebuvo toks kaip, buvo pirmas kelnys toks kaip finalas, ta prasme, kur nu įtampas ten kažkam gaunas, kažkas ne, bet nebuvo to kamulio tarp gynėjų perdavimo po 20 ir tada pabandom, tokio kaip pozicinio labai, ta prasme, nebuvo momentų, va dėl to, gal tas pirmas kelnys nebuvo toks įdomus, bet taip, tas va žaidimas, ta prasme... Pavojus buvo. Kovos buvo, antras kelnys efektas yra ten žymiai tikrai labai įdomus, ir kadangi tas pirmas kelnys toksai, nu, kaip be pavojaus, tas Keinas užsitušavo kaip visą komandą realiai ir kitą, nu, ar ten, nežinau, Morata buvo labai pastebimas pirmą kelnį, nu, irgi ta prasme. Jis labai emocinį gerą darbą darė, man labai patikdavo, kai tik tai parodydavo stambių planų, jis arba kažką komandos draugai muša pitakais arba užvedinėjo publiką. Nepadarė gal tiek daug aikšteliai, bet dėl atmosferos prasmės. Tai... Ir kitas dalykas, ir čia gal sakyčiau man, aš manau, kad va, taip, pagarba dar saugytui, kad 60 pakeisti lyderį ir leisti futbolininkus, nes atsimenam, kad prieš tai buvusiose etapuose pakeitimo pasirodė futbolininkai padarydavo rezultatą, čia nebuvo gal... Tai Watkinsos pusfinalė. Taip, apie tai ir kalbu, kad nebuvo čia tas Portugalijos atvejis, kaip jeigu yra žvaigždė nekyčiam, nesvarbu, kad ar nesigauna... Ar nesigauna, vis tiek. Negičiam. O čia 60, nes kiti futbolininkai, kurie įėjo, Watkinsas, tas pats Palmeris, jo, kurie padarė rezultatą. Tai va čia va iš tikrųjų yra, aš manau, nu, tikrai geras sprendimas, nes ir tie futbolininkai, kurie įėjo, padarė rezultatą, galvoja finalas, kodėl nu, mes negalime įeiti pakeisti. Šiaip neįtikėtinos pabaigos finalas, iš labai neįdomių rungtynių, kaip Nerijus sakė, bet, pavyzdžiui, ispanų antras įvartis per Stonso, ar ne, kelią? Nes labai įdomu šiaip stebėt fan zonai, nes nu, ten kiek 2,5-3 tūkstančiai žmonių. Jie du kartus džiaugės, kaip įmušė. Taip. Ir po to, ir kaip užskaitė. Jo. Nes neprisipradėjo švest, ten, žinai, laistos gėrimai visur. Ir tada Kvietkauskas su Višniausku sako... Ir teisingai sakė, kad iš pradžių atrodė. Dar neskubėkim džiaugtis. Ir tada tokia tyla fan zonai. Įrodo, kad užskaitė visi dar kartą, atrodo, kad dar vieną įvardį. Bet toks įdomus tas užskaitimas nerodė kažkiu, kad ten ilgai lauktų, labai greitai išsprendė tą situaciją. Nes parodė iš karto nuo vidurio, kad atnaujinimas žaidimas viskas. Jo, ir visi kaip ir laukė, kad čia kažkas bus, jo, kad ilgai bus ir iš karto jau žiūri, jau įvyksta. Ir čia, nu, čia irgi vat, pliusas tai Maro bulėjimui. Nes tik po to, kaip žaidimas vyksta ir parodė, jeigu nėra nuošalės, tai kam ten aiškins, jeigu, nu, sakykim, tu pamatėjai, teisėjai pasakė, įvartis viskas, tęsim žaidimą. Bet atkreipė dėmesį, kad apie finalą mes šnekame apie komandos žaidimą, bet jau nebe teisėjų darbą. Jo, iš esmės teisėjai susitvarkė. Aišku, ir nebuvo tokių sudėtingų situacijų, nu tų X faktorių vadinamų, kurių nemėgsta labai teisėjai. Blemba, mano rungtynėse įvyko. Vat yra tokie dalykai, kad ten toks vidus epizodas žiaužiasi ir kodėl mano rungtynėse. Juk gali būti, vat kaip finale.
Yeah. Aišku, gerai, tai teisėjo brigada, viskas. Varą sudirbo, va, paminėjom, labai greitai ir, ir faktiškai nebuvo to antro džiaugimuose, aš tokio kaip ir nepastimau, nes tas Orisabalis jau taip džiaugiasi, kai buvo 100% užtikrintas, kad jis tikrai nebuvo nuošalė, nors jo pirčiukai buvo nuošalė, o kelias, kaip, o kelias kaip, jau, jau. Jo, kaip batas buvo, o, taip, o kelias per jo. Nebūtų sulenktas, kieno ten, Stonso, man atrodo. Stonso, jo. Jo, kelias nebūtų sulenktas, ištiestas, būtų nuošalė. Tai... Bet man tai visiška kulminacija finalo, kaip nuo linijos su galvo traukė. Ten nebeišėjo daugiau kartų aikčiot, žinai, žiūrovam, nes nu vieną kartą, okei. Okay. Vartininkas, antra galva, trečias nepataikė. Taip, ir tas jau nepataikė, taip. Tai čia tas paskutinis buvo. Nebloga ta trajektorija, žinai, skrido į virštinį kampą, vartininkas buvo priklaupęs, tai ten niekaip nebūtų išėmęs, jeigu būtų... Yeah. Bet šiaip kosminis epizodas, prasme, jeigu būtų dar išlyginė. Iš trijų smūgių epizodas, pati ataka iš trijų smūgių, vienas dalykas, o antras dalykas, kad... tai smūgiai buvo sudėtingi, vartininkui gaudyti negalėjo apitės pirmo atveju, nu, Olmo ištraukimas nuo vartų linijos, čia jau atskira istorija, mirtinas faiškai, nu, jeigu ne Olmo įvartis, nu, tai faktas, o trečias smūgis toks, jo, bet tai buvo turbūt paskutinis šansas anglam išsigelbėti, aš manau, ta būtent ta kartas. Šiaip vėlai krito tas, žinai, persvėrės įvartis, tai ten... Manau, anglai jau, šiaip abi komandos matė save pratesime, ruošėsi pratesimu. Ir va tas va niuansėlis ir Orisabalio, va tas ir yra parodo rinktinės lygį, žaidėjų atskirą lygį, kada tu kaip ir jau užliuliuoja tave tame, kad jau rungtynės į pabaigą, o epizodas išlindo Orisabalis įmušė, viskas, turi kišenį trofėjų. Taip. Dar kadangi aš už anglus buvau, tai man biški nustebino ir aš paskui irgi skaičiau, kad irgi buvo rašę apie tai, kad kodėl tik 4 minutės, nu, dadėjo ir apskritai 4-0-1 sušvilpė, nes ten ir kukurėje buvo nugriuvęs ir apskritai trys įvarčiai, keitimai praktiškai pilnai išnaudoti varo peržiūrą ir tik tai 4 minutės ir netgi ten kukurėje buvo nugriuvęs ir vis tiek tą ketvirtą, net 30 sekundžių nedadėjo, tai aš irgi skaičiau tą, kad nu, daug kas tikėjosi, bet buvo viena versija, kad kada ten su Italais 8 dadėjo ir 8 įmušė, tai ir tas teisėjas namo važiavo, tai Dar nori teisėjas finalų švilpti. Ir aišku, Škodas teisėjo, tai gal jis ir buvo suinteresuotas. Škodas teisėjo. Ne, ne Škodas, man atrodo. Dabar kas teisėjo? Ne, dabar nežinau, prancūzas. Prancūzas, jo. Bet šiaip, truputį gal primirštas ir neįvertintas epizodas, nes anglai nelaimėjo, bet Nu, man neįtikėtinas perdavimas Bellingham'o Palmeriui buvo, aišku, ten dar pataikyti reikėjo, bet jis griūdamas. O, fantastika. Taip atmetė ir tokį nešokinėjantį, o tokį patogų. Patogų labai bet ten, patogų. Kurį mušė Palmeris, dar buvo ir košėtas šioks. Buvo, jo, bet jau bent jau esminis. Ką? Esminis galvoji, kad... Aš nes smūgio? Kažkiek lietė kūną. Lietė, jo, ta prasme, aš manau, kad jeigu nėra košėtas... Na, jis jau būtų traukęs, nes gal. Pas jį kamuolys praskrido. Aš mačiau, kad biškį lietė. Tai va, biškį to, aš manau, žinokit, ir užteko, nes esmė ten 40 cm būtų arčiau ir į kampinį nukreipęs, vos lietė ir kamuolys praskrido prie priešinės vos netenais. Tai ten nebuvo labai tos kameros, kur pagautų, bet iš principo, jeigu įsižiūrėjus, tai tikrai matos, kad biškį rikošėtas jam padėjo, bet kaip bebūtų... Vėl išėjo ir... Dar vienas niuansas ten buvo, kada priverstinai berods pakeistas Rodri, ne? Okay, tai aš jau galvojau, nu, Rodri kaip bebūtų geriausias, dabar jau žinom, čempionato žaidėjas ir tikras lyderis Ispanijos rinktinėje pagal žaidimo struktūrą, ne pagal ataką tenai kaip Jamalis ar ten Williamsas Morata, bet pagal žaidimo pačią struktūrą ir kada neteko Ispanija Rodri, taip toksai buvo... pamąstymas, kad bus ispanam sunkiau, nes nebetenka jie savo lyderio, reiškia, nebetenka to žaidimo struktūros ir ar anglai čia neims, nes po išlyginimo įvarčio anglai kokias 4-5 minutės turėjo puikią emociją, dėka ko galėjo patys pabandyti uždarnėti tą finalą, bet ten labai buvo trumpas laikas, ten iki 5 minučių ir ispanai vėl pasiėmė kamulį sau ir vėl toliau žaidė savo futbolą. Faktas, kad faktiškai visas finalas ispanų buvo diktuotas be tų 5 minučių, kada anglai išlygino ir turėjo tą emocinį pranašumą. Jo, turėjo. Ten kampinių, ten tokių, jo, va, tokių turėjo. Jo. Šiaip net kažkokį, žinai, irgi Bellingham'as berod, žinai, biškai pradėjo publiką užbėdinėti, kad važiuojam, žinai, visai turėjo šansą. Taip. Ir, nu, aišku, čia jau kas būtų, jeigu būtų, bet, nu, turbūt realiausia proga tada turėjo persilaužinai. Taip.
nes daugiau tai aš neužfiksavęs apskritai. Ne, tai po to jau progų nebuvo, po to ispanai jau kūrė tik progas, Jamalis galėjo uždarinėti rungtynės, turėjo keletą epizodų du kartus. Jo. Ir tikrai jo lygio futbolininkui ten idealios situacijos, nepataikyk ten, kur stovi Pickfordas, į artimą, į tolimą į kampą ir Pickfordas neturėtų ten šanso ištraukti Jamalio smūgio. Absoliučiai, žinok, absoliučiai sutinku. Nu ir šiaip, o už ką atsijėmė Jamalis Abdul? Geriausias jaunasis žaidėjas. Geriausias jaunas, jo. Iš Williamso pasiėmė, ne? Nes ir tas geras, ir jaunas. Ir apskritai, kad Europos čempionatuose, būtent apie Europos čempionatus, labai įvairių pozicijų bendrai pagal istoriją gauna ne vien tik tai, kas įmušė ant galo, ar kas daugiausiai rezultatyviausias ir labiau, pasakyčiau, pamėtų teisingai. Nu, įdomumas šiame čempionate, aišku, prieš pat čempionato pabaigą buvo nuspręsta UEFA pakeitė taisyklę apdovanojant rezultatyviausius žaidėjus, tai dabar žinome, kad ten 4 ar 5 futbolininkai auksinius batelius gaus šiek tiek daugiau išlaidų UEFA. Bet iš esmės teisingas, manau, nes... Aš irgi, žinokit, kažkaip vertinu palankiai, nu, koks skirtumas, kad tu nelaimėjai tą čempionatą, jis vis tiek tiek pat įvarčiai. Sakartvelo Mikautadze gaus batelį, prašau. Ne. Ir kontraktą naują, akivaizdu. Pakalbėsim dar apie tai, nes aš čia turiu, žinai, tokių klausimų, rezumuojant čempionatą prisirašęs, bet apie patį čempionatą, kaip vertinat jį? Nu, puikiai. Kiekvienas čempionatas turi savo istoriją, man jis tikrai buvo įdomus. Visada, kai tam šūkyje, visada gali geriau ar visada gali būti geriau, tikrai taip, bet na, viskas įvyko labai sklandžiai, nebuvo ten kažkokių, na, įskyrus ten porą kartų, kai Dortmundo stadione lyjo ir gal tokios ir žaibavimas tas pats, ten tokios pauzės gal nenumatytos, bet visumoje, kalbant apie apsaugą, na, taip, bėgo ten po Cristiano Ronaldo porą fanų. Bet šiaip vertinčiau puikiai įvykusi ir suorganizuotą čempionatą, ir komandos nenuvylė, ir tas futbolo grožis jisai buvo, įvarčių daug matėme, tai visko matėme įskyrus, įvartį per senelį niekaip nesulaukėme. Nu dabar kaip atsigulo žmogus, ten tikrai yra sunku įmušti, ten reikia jau... Vieną kartą neatsigulė galėjo. Aš sakyčiau, reikia jau derinius, gal apie senelį, būtent apie tuos baudinius, aš manau, kad iš 18 metrų nebereikia bandyti ten per senelį mušti neįmanoma. Vartininkas jau žino, stovi dažniausiai savo kampe ir neįmanoma. Aš manau, kad reikia daryti tuos, kas seniau būdavo, paridena šiek tiek 2 metrus į šoną. Kad biškiai keistų situaciją. Ir duodi smūgį, pilną smūgį, tikėjęs, kad ar senelė biškiai pasiksės, arba rikošėtas kažkoks. Nes aš manau, tuoj supras visi, kad nu, čia nėra įmanoma išpildyti ir grįšim prie tų, kas buvo prieš 20 metų, kai vienas paridena, ar dar su padu, atsimeni, vienas paridena, sustabdo su padu ir duoda iš visiškai iš kito taško. Nes dabar, kaip atsigulo tas žmogus ir senelė pašoka, ten fiziškai, nu, tai matome, fizikos dėsnį neveikia, kad į kamuolys galėtų įsileisti pakankamai aukštą trajektoriją. Tai ir tiesiog matėme turbūt, bijau sumeloti, bet drįšiu spėti 70-80%, kada baigėsi arba smūgis į senelę, arba smūgis virš vartų. Į vartų plotą, kada kas leidžia tokią keltimį, kai smūgioji, kad jau duodi iš jėgos, nu tai keletą kartų ten vartininkai būdavo, palikdavo kairę, dešinę ranką atmuždavo sudėtingą, tai būdavo pavojus. O visa kita, nu, nepataikyta į vartų stačiakampį arba tiesiog į senelę, tai tikrai reikia keisti. Nebėra tokie pavojingi tie momentai, žinai. Jo, ir kas Portugalija, Slovakija, Oblakas, ne, teisingai prieš Ronaldo, kaip buvo žaidė. Tai buvo, man atrodo, 2 baudiniai ar 2, kur Oblakas iškart suprato, kad Ronaldo mušė jo kampą, jis tiesiog stovėjo, taip smūgį paleisdavo, tikrai geras smūgį ir vartus plotą, bet jeigu tie ankstesni laikai, kaip vartininkas žengdavo už senelės ir galvodavo, kad ten mušė ir galbūt būtų įmušęs, dabar tiesiog Oblakas suprato, kad už senelės neįmanoma įmušti, aš savo kampą žiūriu. O Ronaldo suprato, kad per senelę nebeįmanoma įmušti, reikia vartininką. Ir viskas, ir kaip salės vartuose stovi, tas plotas tik tai yra atidarytas, šią senelę dengia. Tu apsaugai ir viskas. Nu ir plius Ronaldo, nu ką jisai vieną smūgį atidavė Fernandišui, kai jau ten po didžiulis kritikos. Nu, ir dar vienas dalykas, nu, jeigu imkim tas prieš tai buvęs Euro čempionatas, buvo po covidinis, kur ten po miestus, vienur vienai, kitur kitai, ir Azerbaidžiane buvo, ir Vengrijoje ten su fanais buvo viskas gerai, bet buvo išsimėtęs toksai kaip, nu, ne Euro, po to buvo pasaulio Katarė, kur, nu, ten buvo ir palaikymas, ir kur papytušės ten stadion, nu, toksai žiemą, o va čia va po kiek tu metų dabar, po 4 tokių va... Toks pilna vertis su fanais, su atmosfera ir pažįstamai gyvažiavo žiūrėti ir
Nu, ir sako, paprasta nuvykti buvo, paprasta, prasme, vienoj šaly, ja, ten ja, per miestą. Labai, šiaip labai sunku, dėl, kad vienoj šaly irgi. Vienoj šaly, ir nu, tikrai tas normalus, kas pasiekins, kur aš, tas Airija. Taip, dabar gybus. Ir Anglija, Kelis. Jo, bet ten irgi Airija, Anglija, ten bus jo, jo, labai, ten, labai tas, irgi. Ar, nu, sakykim, bet vat, va, po tų va, Kataro ir to išsimėčiusio pilnavertis ir fanam įdomus ir... Nu, grįžo tas futbolas su tokiu trenksmu, su tokiu ažiotažu. Tai ta, ir aš sakyčiau, dar ir Lietuvoje, gal nežinau, ir, gal tu pauri daugiau vaikštį, bet man, man atrodo, kad biškiai su kiekvieną auga žmonių Jo, man patinka, nes tai... tiesioginė to žodžio prasme šventė, šventė kas aha. šiemet matėsi tikrai šventė, vaikai, vyrai, panų belenkiek, žinai, ir... Šiaip ten praskrolinį Instagramą, matai, kad panų žiūri domis pačios kelias storius, klausia, kas laimės, žinai, ten. Nu, tipo, tai yra šventė, vis tiek rinktinės yra kitas kalibras, tai dėl to smagu. Vienintelis gal priekaištas šitam čempionatui, ne iš organizavimo, bet iš pačio žaidimo pusės, kad ypatingai nuo atkrintamųjų, apart ispanų, kurie reguliariai žaidė savo žaidimą, tokį laisvą gražų, Daug atsargių. Daug atsargumo, tos baimės tokios ir tau kartais taip neįdomu buvo. Ir iš tų rinktinių, kur portugalai, prancūzai, angliai, nu taip. Jo, ir aš dar pridėsiu, dar dėl ko bendrai dar galbūt va, tas atsirado, nes aš sakyčiau, tos vidutinės rinktinės jos paaugo. Jo. Ir nebėra tokio išreikšto skirtumo, kad tu matai ketvirtfinalį 3-0, 4-1, sudaužo 2-0. Ir tu supranti, kad tuos paaugo, tu turi biškį atsargiau žaisti ir va tas va, tokių rungtynių ir gavosi šiame čempionate, kas irgi pripažįstų, kad tokių su baime, ar tu išeisi, kad kai kurios apskritai ten laukia 11 metrų būdinių, kad nu, pasiteisinti, kad mes nepralošiam pagrindinio laiko, pralošiam loterijoje. Bet aš sakyčiau, va tas apatinės rinktinės paaugo, nes iš principo tų rinktinių futbolininkai žaidžia panašiuose klubuose arba kartu su tais, kas žaidžia aukščiau, nu iš to, kaip sakykim. Jie gal nėra tų topinių komandų lyderiai. Ne, tai tos top čempionatuose išsilygino irgi. Taip. Irgi tos komandos jau pradėjo labiau konkurencingos būti su... Nu, nėra taip, kad tas pats, nežinau, Manchester City laimėtų ten 100 taškų surinktų, kaip Liverpoolis kažkada ir ten laimėtų jau čempionatą prieš 5 turus. Aišku, yra dar vis tokių čempionatų Italijoje, pavyzdžiui, Interas, ne? Ten senai jau. Bet visumoje tai visi tą savo lygį pakėlė, dėka, aišku, pagerėjusios finansinės padėties, dėka kokybiškesnių ir geresnių žaidėjų susipirkė. Tai nu, visi netilps į top lygio komandas, kurios žaidžia tik tai čempionų lygoje, neguminiai tie klubai. Tai pritarsiu, Rūnų, tendencija tokia būtų. Ir fire play taisyklės, kur tu nebegali ten, jeigu esi minusiai, pirkti toliau. Tai... Taip, taip, taisyklių reikia laikytis, aišku. Gerai, o dabar čia turiu kiek čia 8 gal klausimų šiaip rezumavimui į čempionato. Labiausiai patikusios rungtynės? Aš iškart pradėsiu, jeigu reikia pagalvot. Man Ispanija, Vokietija. Viskas, ko reikėjo rungtynėm buvo, per pridėtą išlyginamasis, važiuoja į pratesimą, pratesime ne šeimininkai, o nutildo visą stadioną, ispanai važiuoja į finalą ir po to laimi čempionatą man kažkaip. Gerai, tu pasakytas topinės rinktis, aš tada imsiu iš tų biški antro laiptelio. Sakartvelas, Turkija. Jo, šis su kosminiais įvarčiais. Ten. Taip, ir gulėjimas, ir žaidimas. Taip, taip, taip. Ir... Man reikia irgi kažkas tokias išrinkti, pritarsiu. Ir jokių abejonių čia nėra, ir Arūnų, ir tau, Pauliau, bet dar pritarsiu, papildysiu tą, Pauliau, kad tos rungtynės buvo geros ir pratesimas, ir kas svarbiausia, kad pratesime nebuvo vaikščimo. Ten buvo kosminis tempas rungtynės Vokietijos. Nieks Spanija. Nenorėjo į baudinius. Nieks nenorėjo į tos baudinius ir vat dėl to tas rungtynės aš išskirčiau kaip nu, tą vat finalą, tą tokį finalą, kurį sakiau, kad laimėjusi komanda greičiausiai laimės turnyrą. Bet taip, Arūno, nežinau, aš daugiau nelabai ir sugalvoju, aišku, tų rungtynių daug, bet kai 51 rungtynės dabar neatsuksiu, bet tikrai pritarsiu. Galbūt net pagal tas, ko galėjome tikėtis iš tų rungtynių, tai Arūnui, nes atiduosiu balsą, nes Arūno rungtynės įvardintos, tai yra tokios mažiau žinomos rinktinės, bet sužaidė nuostabi mačą pagal sukurtas progas, pavojų ir atvirą žaidimą.
Na, o tavo rungtynėm balą atiduočiau tik už tai, kad tai yra top lygio rungtynės. Mega svarbus mačas, atkrintamosios, ne kažkokios tai taurės. Per anksti sutiko, bet ispanom dabar jau gerai. Ir kad parodė labai, labai gerą futbolą. Ispanom šiandien tikrai nėra gerai garantuoti. Jamalis gal tik tai, žinai, milkšeiką vieną kitą. Dar nėra tų nuotraukų, kur, žinai, prabūdinė su ta taurė dabar labai paskaitė. Nepasidalina. Gerai, da... O geriausių žaidėjų čempionato Rodris pripažintas? Ar ne? Rodris. Sutinkat ar nesutinkat, nes mano kitas klausimas. Vienareišmiškai taip. Sirgaliam būtų sunku įtikinti turbūt, nes sirgaliai stebi, nu, visada statistiškai geriausius prizus pasiema, kaip ir auksinį kamulį, balandorą tą vadinamą, tai yra polančiosios grandies žaidėjai, nes futbolas apie įvarčius kalbame, bet Rodri kalbame apie žaidimo struktūrą, apie tai, kaip jis kontroliuoja komandų žaidimą, tai yra tie dalykai, kurie, į kurios galbūt sirgaliai ne visada atkreipia dėmesį. Man, kaip šiek tiek galbūt detaliau, giliau žiūrinčiam tą futbolą, tai nu, jau, įspūdinga. Ką spėlionė parodė, kas čia žiūri detaliausiai. Įspūdinga. Čia prie Paulius reikėtų grįžti situacijos. Pirmo podcastai sako, aš nieko nesuprantu apie futbolą, kai dar atsimenu. Ir sako, bandysiu čia kažką kalbėti. Davė mum per bliauskę, Arūnai. Ten galo tą bežionį. Bet aš nesijaučiu taip nugalėta, žinai dėl ko? Nu. Todėl, kad atspėjau finalą. Ai, nu tai, jo, nu tai čia, jeigu tai, tavo tas toksai godžia, mane godžia, tai mane godžia. Aš grįšiu prie klausimų, prie faktų. Paliekam tas temas. tai pripažinsiu dėl Rodrio. Jo, o aš pasakysiu dar, kad aš manau, UEFA buvo lengviau išspręsti, kadangi buvo jaunom apdovanojimas Jamaliui. Ai, tu duodi jam, o kitam duodi tam. Jeigu būtų vienas, Rodrio sakytų, kodėl ne Jamalis, o dabar Jamalis duodi tam šitą ir, sakai, ir mintise sakai, kad tau dar bus laiko. Man Jamalis viskas gerai, vienas rungtynės prapolė su vokiečiais jisai. Tai nu, taip, aišku, taip. Čia... Nu, ten bet pats principas labai lengvai išsisprendžia. Bet jie labai gerai, man atrodo patys apsidžiaugia, kad taip lengvai. Kitas gal sunkesnis, gražiausias įvartis. Šečirį? Aš manyčiau, jo gražiausias bus, atiduosiu į tolimą į kampą, Turkas. Giuleras. O aš Bellingham'ui. Aš irgi žinau, kad atiduodu Bellingham'ui. Ir svarbumo. O jūs matėte, kai Bellingham'as sakė? Nesakė, kai mušiau per save, įsivaizdavau, kad tiek, kaip Ronaldo iššokau į viršų. O po to pamačiau nuotrauką ir supratau, skaičiau jo. Aš manyčiau, kad aš gal papildžiau sudėtingiausias ir vertingiausias įvartis, be jokio bejonės, yra Bellingham'o. Mano, aš tarp tų dviejų rinkaus Giulero ten fantastika. Giulero toksai logiškas. Jis taikė, kur norėjo taikyti, darė tai, ką norėjo ir patą išpildė. Jamalio. Bet ne tos gražus nei viršutinį kamputį. Suprantu, jo. Bet aišku, visi įvarčiai finosta, bet tai. Turnyro nusivylimas komanda. Lenkai? Bet lenkų turbūt ir negalėjome. Aš pasirašiau kroatus. Ukraina. Aš žinau, ką galėjo rinktinė. Aš puikiai matėm, ką galėjo rinktinė, nes, pavyzdžiui, galėtum rinktis tarp Ukrainos, bet, pavyzdžiui, aš niekada nesu matęs, ką Ukraina yra įspūdingo nuveikus čempionatas. O tu matai kroatus. Viskas popierėje pas Ukraina buvo. Jo, viskas pas Ukraina popierėje. Potencialas didžiulis, galbūt ir išpūstas tas potencialas, teisingai sakai. Bet mes, žinai, ką pamiršome, nusivylimą. Mes visiškai pripažįstam, kad Italą nėra nusivylimas jau. Aišku, kad jau blogas pasirodymas yra, nors jie gynė titulą. Nu, jo. Tai čia, vat, sako, yra dar buvo šovus mintis ant Serbija, bet jūs jau nieko labai nesitikė. Kroatai tikrai taip, nusivylimas pagal rezultatą. Pagal žaidimą, prasme, ir Italai. Bet kokiu atveju, tai yra Italija, apie futbolą kalbam, žinai, nu... Vokietija buvo puikų žaidimą rodė ir tikrai konkurencinga rinktinė, tiesiog jie pakliuvo ant čempionų. Aš irgi kažkaip neturėjau didelių priekaištų. Tai priekaištų tikrai nėra ir Vokietijos futbolas gyvas ir matosi, kad jisai į viršų ir ten jokių ten, nu, Toni Krosas tai paliks rinktinė, jau aišku, bet... Ir futbolą, bet visa kita tenai tikrai talentinga rinktinė ir turi labai daug potencialo ateičiai. Turnyro komandos staigmena? Aš žinau, Tartuva. Turkai? Gruzija, Turkija. Turkai. Realiai, kada Turkai toliau išėjo, kaip sakyti. Sakartu, aš būčiau, jeigu būtų peržengę tą barjerą, aš būčiau atidavęs Austram. Bet neperlipo turkų tų pačių, man atrodo. Taip. Jo, tikrai jie labai solidžiai atrodė. Šveicarai geri, jie visada tokį lygų gerą futbolą žaidžia. Tai aš manyčiau, aš atiduočiau Turkiją, jeigu reiktų balsuoti. Neblogas.
žaidėjas? Labiausiai nuvylęs turnyro žaidėjas. Ronaldo? Mbappé? Mbappé aš traumą nurašyčiau, Mbappé sungu, jam buvo suslaužyta nosim. Manau, gal Ronaldo pasakyčiau, iš to, kas buvo tų šurmulio ir to visko, ir tikrai turbūt jo toks paskutinis Europos čempionatas, ko gero. Aš tik tai, aš pasilikčiau prie Mbappé vien dėl to, kad iš Ronaldo, ta prasme, čia tas va, jos ankstesnės buvo, jo, kad dabar nežinau, ar kažkas labai jo iš jo tikėjosi, ta prasme, kadangi jis kelius metus futbolininko apvesti, nu, ne, sunkiai. Nu, paskutinio letimo žaidėjas. Jo, jis paskutinio žaidimo letėjo, todėl, jeigu nėra ten perdavimų, nesukūrė, ten kamuolys kelius karus matėme ir praskydo, sprindžia nuo galvos, kur prie vartų jau buvo, sakykime, jeigu nesukūrė toksai, tai, bet atsižvelgiu tai, kad Realo stadionas pilnas ateina BP pažiūrėti, ant tai, kad yra nu, vienas, kuris, nu, sakom, geriausias, vienas geriausių pasaulio futbolininkų, ant tiek, kad tavo komanda neįmuša įvarčio, tu pats neblizgi ten, ką rezultatyvą atidavė. Kas ten pasidaugiau. Tu apie Ronaldo kalbė? Apie Mbappé dabar. Ant Mbappé. Ja. Bet šiaip, aš pasakyčiau, dar pagarba Mbappé už vieną ten tą jo pasakymą, kada jis jau tiesiog mato, kad netempė ir prieš antrą pratesimą kažkojose rungtynėse nusiėmė nuo reikalų. Ronaldo jausdamas, kad jis, nu, realiai šiai dienai šito lygio jis netempė rungtynėse ir tokio aukšto lygio, nes jau dabar paskutinio lietimo žaidimas, nu, polėje tokį turėti yra prabanga, jis turi biški ir ne biški daugiau daryti aikštėje. Tai manau, kad nusėmimo to nebuvo, nes, nu, Ronaldo žinome, kad jis... Jo, tai. Bet čia manau, kad tokie vat du, kurie... Jo, aš tikrai teisinu Mbappé dėl, žinai, lūžo nosis, sukaukė nepatogu ir panašiai, bet, nu, negaliu iki galo pateisinti. Vis dėl to vienas geriausios planetos žaidėjų, žinai, ir nieko nepadaryti čempionatė. Nu, nieko tikrai. Gerai, komanda, kurios labiausiai gaila, tokį parašiau klausimą. Aš pasirašiau vokiečius, todėl, kad lemba durnai tas medis išsidėliojo turnyrą, patys sudegė grupiai, žinai, gal visiškai kitai būtų buvę, bet taip durnai gavas, aš labai norėjau finale vokiečių su ispanais, tiesiog. O bet tada ispanai vargu ar taptų čempionas, vėlgi toksai, tai vat, nenuliūdintų tas faktas. O aš Ukraina, su keturiais taškais iš grupės neišėti. Nu... Visi po keturis surinko ir tikrai nebuvo jie tenais, ten pirmas rungtynės prasileido, paskui lygiosios pergalė ir neišeinė. Mhm. Kad atvirkščiai būtų laimė lygiosios ir pralašimas ir paskutinės pralašė ir neišeinė. Bet ar jie verti buvo kito etapo, nu, čia vėlgi klausimas. Su keturiais taškais. Matematiškai taip, pagal tą istoriją. Čia gal kitas klausimas, bet vis tiek tu, kai vienas laimė, vienas lygiom ir jas pralašė, tu tikėsi, kad bus kitame etape, kaip bebūtų. Kai kas tikisi su trim taškais būtų. Ir labiausiai vertę pasikėlę žaidėjai, gal čia galim kelis. O, tai čia turbūt komandom jau reikėtų vertinti, nes tikrai... Nu, man, pavyzdžiui, Sakartvelo rinktinė... Ne, vartininkas tai jis ir taip jau top lygių geidžiamas yra, kaip ir Kvaratskelėje, kaip ir jau tą lygį savo įrodęs yra, nes Valencijoje puikiai žaidžiama Mardašvilis. Bet yra kur kilti, iš grūjų. Bet nu... tokie žaidėjai kaip rezultatyviausias, arba vienas rezultatyviausių, ten Mikautazė, Čekvetazė, tie visi futbolininkai, kurių mes... Nu, nauneimai, kitaip sakom, nežinome, negirdėjome, galbūt antra Prancūzijos lyga, kas jos stebi, mes pirmą ne visada įsijungiama, ne, ir pažiūrėti, jeigu nežaidžia Paris Saint-Germain klubas. Nors, aišku, tų Prancūzijos čempionate komandų įdomių yra. Tai, va tos, va, ne mega rinktinių futbolininkai pakėlė savo vertes, nes, nu, Jamalis, jo išpirkimo suma, man atrodo, milijardas stovi kontrakte Barcelonoje, tai... Tai sumakės pas gavim. Tai Williamsas lyg tai jau Barcelono žaidėjas jau yra de facto, prieš finalą buvo. Vėl klausimas, kiek ten pinigų turi ir kiek gali ten pirkti irgi, va čia va toks... Nu, čia pat žaidėjas geidžia į pereitį, tai čia vėlgi geidžia, toks jo. Bet va, jo, būtent apie Niko Viniusą, nu, kadangi va, ir komentuojame Ispaniją, nu, ten tu matai, kad tam klubėsiai... Su broliu jėgi. Dar broli reikės, jį negali vieną pirti, reikia broli. Jo, kaip ir žiūrgi, kaip ir tas biškį geresnis, ten brolis irgi neblogas, ta prasme, bet tu niekada nepagalvosi, kad jis tas futbolininkas bus va, tam Europos čempionate, tai čia va... Taip, aiškiai, pasimatys. Kad jis, ne, jo, kad jis ant tiek va, bus išreikštas, tai aš manau, va, čia va, tas yra numeris vienas. Jamali, tu žaidi Barcelonai, tu matai čempionų lygoje. Tu supranti, kad jis išeina ir pagrindė, ir viskas gerai, ta prasme, ir dabar jisai gerai žaidė, bet tu jį matęs. Nes dauguma Niko Viljamso tai apskritai nebuvo matė ir žinojo, kas... Lenormanas tas pats, jeigu imkim nuo atakuojančius, mes jie blizgą matom. Lenormanas man, kaip pagrindinis Ispanijos gynėjas, šiek tiek
taip suklusau. Mhm. Bet jisai, nu, nepakeičiamas buvo, išskyrus tą, kai trauma, tai tokie vat gynybinio plano žaidėjo dar mažiau matosi. Kas pas Meinu anglų, kur pradėjo jisai atradimas, tikrai. Ir tikrai, vat dabar kaip įgavo tą, jam atrodo, pritrūko čia padatą. Nepakeičiamas atrodo, jo, dar žaist. Jam kokių trijų rungtynių, kad jis dar geriau atsiskleistų, tai... O vat prisiminiau, kas mane nuvylė Fodenas. Visiškai nuvylė Foudinas visiškai. Ypač pradžioti ten iš vis buvo. Ir galbūt ne pats Foudinas nuvylė, aišku, savo žaidimų, bet Southgate'as nuvylė, kad jisai Foudinas nieko neišėmė. Nedarė, kad neišėmė iš to, nes jis buvo iškritęs ir galima tikrai reikėjo duoti galimybę žaisti Palmerį. Reikėjo duoti galimybę žaisti nuo pirmųjų minučių ir tam pačiam Watkinsui, o galbūt ne Harry Kane'ui, kuriam nuneina čempionatas nei vienam, nei kitam. Nustringa. Dar... Belingiamas lyderis. Jo. Jis okay, savo ten jis veža, jis jaunas žaidėjas ir jis tikrai savo indėlį yra padarė ir asistavo ir šiaip kūrė pavojų, tai vienintelis Belingiamas. Man dar iš tų nusivylimų dabar kažkaip atėjo į galvą, nes nu, visada matydavo rinktinį užsidegusi norinti ir panašiai, Griezmanas. Irgi tas pats, nu, dėl to, kad skandalo pakeitimų išėjo galbūt ir apie tai nepakalbėjom, bet iš tikrųjų tai buvo futbolininkas, kuris ilgą laiką nepakeičiamas, kai ten 84 rungtynės pagrindė iš eilės. Tai jis į traumą gavo pavasarį, ten dvi rungtynės nesužaidė. Tai va, irgi aš čia viena televizija irgi, kaip sakyt, davėjau interviu, kas nuvylė ir Prancūzijos priežastis nuvylimo to žaidimo, tai trejetas, kuris Dembele, MBP ir Griezmanas, kurie neparodė. Dembele mažiausiai turbūt jiem kritikos reikėtų duoti, ne? Iš tų trijuko tikėjimas. Nes, nu, tų veiksmų, taip, taip. Ta prasme, techninių, būtent, taktinių atrodo, veiksmų trejetas, tinko, nes... kuris vienas gali atiduoti, kitas apsivest, kitas pabėgti ir iš nieko sukurti apie Dembele, o vienas atiduoti, kuris viską, o kitas, nu, viską gali padaryti. Ir iš visų trijų, nu, jeigu dabar rimkim, du gražiausius momentus kiekvieno futbolininko neįvardysim. Nebus tiek. Nebus. MBP perdavimas rezultatyvus. Nu, 11 metrų baudinys realizuotas. 6 sekundžių laisvai. Jo, teisingai, tai va Prancūzijos pagrindinė, nes Prancūzijos atsilaikė, ta prasme, jie mažai prasileido, irgi tą patį žaidimą jie neprasileidė, buvo ten iš kito savo paskutinį etapą, bet nu, aikštės vidurė, nu, tas to trejeto žaidimas priklauso nuo aikštės vidurio. Rabio, Kante, Griezmanas, kuris gali ir... Nu ne, ne, ir ten nejudėjo futbolininkai. Ne, taip. Sugriuvo čia, viskas ten. Bet jie daugiau gynybinio, nes kaip tu tokis turi trejetą, tu tikiesi, kad ir jie galbūt trys išspręs, bet juos atlaisvinti nuo gynybos ir paliekė tuos labiau besiginančius, kuri nu daugiau atidirbtų, nes visi šeši bus, tai žinom, kaip čia Gvardiola sakė apie tuos titulus, sako, kad mes esam komanda gera, kuri atakuoja ir mūšime, bet jeigu mes nesiginsime, ta prasme, jūsų problemų. Mes įmušim tikrai, bet va, klausimas, kiek mes ginsimės ir turim prisiversti. Tai čia jo buvo žodžiai, tai va, apie Prancūziją, kad jie gynybui prisiverti, bet atvirkštinis variantas jie neįmušė. Nu ir viskas, ir paskutinį, ką pasirašiau, čia toks rezumavimas bus balas čempionatui nuo 1 iki 10. 8,5. Aš norėjau 8, ten dėl keletą nubaudžių ketvirtfinalio, bet tas va visa aplinka, visas tas, tikrai čempionatas tikrai geras labai. Aš irgi kažkaip labai pritariu dėl minties, kad po visų COVID-ų, po pasaulio čempionatų turi neaišku, kur ten, žinai, senas geras čempionatas, vienoje šalyje viskas patogu. Netoli, daug lietuvių buvo, žinau, daug matėsi, žinai, socialiniuose tinkluose, tai dėl to smagu. Nu ir viskas, ačiū vyrai, ačiū Twinsbetui, uždarom reikalus, einam vasarot. Ačiū visiems irgi, čia pabuvo. Iki kitų futbolo renginių. Tikiuosi, tu čia pirmas tavo buvo. Taip. Pirmas, ane? Tai tikimės, ne paskutinis. Šaunuolis. Viskas, ačiū tau, Paulė. Viskas, susitiksim, paspardėt 11. Nežiūrinti kamulį. Ir dar padarė mus ant to visko. Daugiau atsisakausiu. Tai. Jis apsimeta, kad nieko, bet grįžęs sekciją. Aš stresuoju. Ta, kai žiūri podcastą ir kai išmeta, nu dar ten vidury nieko, ten, žinai, viskas apylygiai. O po to, kai jis atsiplėšęs, aš jau, nu, ten man gėda žiūrėti jau į tą, žinai, tą rezultatą, nerijus. Ir tai, žinai, žmona kažką kalbinu, nu, tipo, kad nežiūrėtų tenai, kad aš ten... Stok, kad aš ten lūdinu. Nerijau, ko piktas, nu ką... Rulietė? Lažyvas? Lošimo automatai? Twinsbet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.